Žalias sprendimas. Laida Žalias sprendimas yra Europos radijo stočių tinklo Euronet Plus dalis. Gerą dieną žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Augustė Liberytė ir eteryje laida Žalias sprendimas. Artėjant Europos susisiekimo dienoms, bendrijos lyderiai jau kurį laiką skiria vis daugiau dėmesio tvariai transporto ateičiai. Europos žalesis kursas numato, jog iki 2050 metų transporto sektoriaus išmetamųjų šiltnamio efektą sukeliančių dujų kiekis turėtų sumažėti 90%, o pati transporto sistema turėtų tapti saugi, prieinama bei pažangi. Neišimtis ir lėktuvai bei visas aviacijos sektorius. Čia tikslai dar ambicingesni ir siekiama iki 2035 į rinką paleisti didelius komercinius orlaivius, kurie būtų absoliučiai neutralūs aplinkai ir neterštų jos dujų emisijomis. Tačiau ar tai realu? Galbūt visgi žalios kelionės oru jau yra ranka pasiekiamos. Kaip iš esmės keičiasi aviacijos sektorius ir ar judama tvarumo link, apie tai šiandien ir kalbėsimės. Mūsų studijoje yra Justas Nugaras, Vilniaus Tech Antano Gustaičio aviacijos instituto dekanas. Labą dieną. Labą dieną. Ponė Justai, apie tvarumą pakalbėsime, bet šiek tiek atsispirkim nuo aktualijų. Visos medijos ir portalai tiesiog ūžia nuo naujienų apie tai, kas vyksta ne tik Lietuvos, Vilniaus oro uoste, bet ir Europos oro uostuose. Didžiuliai kamščiai, didžiulės eilės, daug skrydžių atšaukinėjama, nukeliama. Gal turite kokį paaiškinimą, kodėl čia taip viskas nutiko ar kas čia vyksta? Gal vasara atėjo ir per daug žmonės atostogauti, užsimanė, norėjo palikti savo šalis ir čia tame problema, ar čia gal kažkas ir giliau paslėpta? Yra keletas problemų arba keletas aspektų, apie kuriuos reiktų kalbėti. Tai vienas iš jų yra pasibaigusi pandemija ir žmonės tiesiog nori daugiau keliauti. Tai tas natūraliai šiuo metu esam to aktyvaus sezono metu, kai žmonės visame pasaulyje daugiau keliauja. Gal ten tik tai pietinėse gaublio pusėse esančios valstybės, jos šiek tiek persilenkia tas sezonas, bet pas mus čia visur aplinkui yra pats aktyviausias metas, visi lėktuvai yra suremontuoti, kurie įmanoma, ir visi lėktuvai tiesiog vykdo savo tas operacijas. Tai čia natūralu, gal šiek tiek susitraukus yra infrastruktūra, tarkim oro uostai gal sumažino darbuotojų skaičių per pandemiją, tas nėra atsistatę. Tai šitas vienas faktorius veikia, kitas faktorius, kuris veikia, tai kad uždrausti skrydžiai yra per Rusijos ir Baltarusijos teritoriją. Ir tas sukelia papildomų sunkumų, atstumus. Bet visi maršrutai arba lėktuvų kelionės buvo suplanuotos daugiausiai dar iki karo visam sezonui ir tie laikai buvo paskirstyti šiek tiek kitaip negu dabar skrendam. Aišku, labai priklauso, kur skrendi. Jeigu ten į Aziją arba ten į Japoniją, tai gali ir kelios valandos prisidėti. Jeigu čia kažkur vietoj, tai tikėtina, kad tos didelės įtakos nedarys. Bet kadangi per tas teritorijas yra neskrendama, aplinkinėse teritorijose susidaro lėktuvų spūstis, ir ypač Lenkijai, ir dėl to daugelį operacijų prognozuoti yra labai sunku. Pailgėjimai, vėlavimai, viskas išsibalansuoja ir tada labai tikėtina, kad tos eilės atidėjimai, įvairūs nesklandumai, jų yra daugiau negu įprasta. Taip, tai tikrai, kas planuoja atostogas ir suplanavę jau šiam sezonui, tai sėkmės jiems matyti reikės oro uostose šiek tiek užsibūti. Tačiau grįžkime prie mūsų temos apie tvarumą, apie aviacijos sektoriaus tvarumą. Šiek tiek pasižiūrėkim taip iš toliau. Tenka skaityti, girdėti, kad, na, iš esmės aviacijos sektorius yra vienas taršiausių ir nedraugiškiausių mūsų planetai. Kiek tai yra tiesa ir galbūt per tiek metų, kiek, na, vystomo skrydžių bendrovės, gaminami lėktuvai, orlaiviai, galbūt yra kažkur pasistumėjama ekologiškumo tvarumo link? Tai turbūt pirmiausiai reiktų pasakyti, kad aviacija arba lėktuvai sukuria maždaug apie 2%, 2,5% CO2 emisijų per metus. Tai tas dydis, lyginant su kitais sektoriais, tikrai nėra didelis ir ten pakeitimai kažkokie labai dideli, jie turbūt nesukeltų tokio didelio efekto
kaip mes įsivaizduojam. Bet yra visokių niuansų. Vienas iš niuansų yra tai, kad tas išmestas CO2, jisai išlieka atmosferoje apie pusę jo suskyla ten per 100 metų ir per kažkiek, tai bet kita pusė skyla labai sunkiai. Ir gali ten apie 20-30% gali suskilti per 200 metų, o tas likutis gali likti ten labai labai ilgam laikotarpiu, net ten gal iki 1000 metų. Tai kadangi mes visi norim daugiau skraidyti, pasaulis yra turtingesnis, tai net ir tos ekologinės priemonės, kurios imasi avialinijos, kurios imasi lėktuvų gamintojai, ir tikrai tas išmetamų dujų kiekis sumažėja, bet jisai nekompensuoja to noro visų daugiau skraidyti. O kokios tos priemonės, kokių imasi įmonės, kaip žalinti tą savo transportą oro? Paprasčiausias arba toks būdas, kuris labiausiai pasiteisina ir duoda didžiausią efektą, tai yra variklių tobulinimas. Ir skaičiuojama yra, kad apie 2-3% per metus pavyksta pagerinti lėktuvo kūro suvartojimą ir tuo pačiu išmetamųjų dujų tą kiekį. Tai čia atrodo gal nedidelis skaičius, bet jeigu pagalvot per 10 ar per 20 metų, tai tas sumažėjimas buvo tikrai labai labai reikšmingas. Ir tai, aišku, leido atpiginti skrydžius, padidinti skrydžių kiekį. Tarsi vienos problemos sprendžiamos, bet atsiranda kiti stimulai skatinti žmonės keliauti, naudotis oro transportu ir na, toks lyg ir gerų dalykų, bet tuo pačiu ir šiek tiek į minusą. Taip, taip, taip. Tai tok, tas balanso išlaikymas mes gal ne visada lyg tai kažką sutaupom, bet kažkur ir pasikeičia situacija. Tai kol kas manau, kad gamtai žalingiau yra. Mes padarom daugiau žalos, negu išsprendžiam arba sutaupom. Tai dėl skrydžių padidėjimo ypač kiekio, tai tas jaučiasi. Kitas dalykas, kuris yra visai įdomus, ką bandoma padaryti, tai optimizuoti skrydžio laiką, taikant kažkokius optimalius maršrutus. Čia labiau skrydžio vadovų darbas, kaip jie tą lėktuvą nukreipinėja per skirtingas erdves, tie koridoriai, kaip Lenkijoje sakė, užsikemša, tada ką ten daryti, kaip padaryti, kad tas lėktuvų eismas būtų kiek įmanoma tvaresnis. Užsiminiau laidos pristatymę, kad Europos Sąjungos žaliasis kursas tokius ambicingus tikslus kelia iki 35 metų paleisti komercinius lėktuvus, kurie būtų visiškai neutralūs aplinkai. Realus toks planas, nes čia 35-ieji, kiek čia neužilgo visai už kampo ta data, o kažkaip na, sunku įsivaizduoti, kad ore gali skraidyti komerciniai lėktuvai, kurie būtų visiškai netaršūs aplinkai. Labai ambicingas tikslas ir jį pasiekti bus tikrai labai sunku dėl kelių priežasčių. Automobilis gali būti varomas elektra, jeigu kas nors nutiks, nu, tai jisai sustos kryžkelėje. Lėktuvas varomas elektra, jeigu jisai sustos, tai jis baigsis incidentų viskas. Tai saugumas aviacijoje yra vienas pirmas prioritetas. Ir kol saugos specialistai nepasakys, kad viskas gerai, mes pasitikim, yra galimybė, sauga yra užtikrinta, tol visos tos priemonės, kurios jau dabar naudojamos automobilių transportuose, tikėtina, kad nebus naudojamas. Tai vien dėl saugumo faktoriaus aš manau, kad tą padaryti bus sunku, nes aviacijos ekspertai jie tikrai labai labai principingi ir labai labai griežtai žiūri, ypač dar ten ir po Boeingo įvairių tų incidentų, kurie čia buvo prieš keletą metų, tai tas yra dar labiau sugriežtėję ir tikėtina, kad tos inovacijos skinsis kelią labai lėtai. Bet patys, sakykime, elektravaromi lėktuvai, toks kaip sritis, yra kažkiek puoselėjama, tobulinama, yra daromi kažkokie bandymai, nėra tai visiškai toksai variantas paliktas paraštėse, galbūt kažkada ateityje mes ir galėtumėm išvysti, aišku, gal ne taip greitai 35 metais, bet aš suprantu, kad yra tokios vizijos, vyksta kažkokie darbai, ar tai mokslininkų skaičiavimai ir tokie kažkoks progresas vis tiek vyksta. Procesas vyksta, ypač dėl to, kad bepiločiai orlaiviai vis labiau įsigali, vis labiau mes juos matom ne tik
kaip žaislus ar fotografavimo, ten vestuvėm filmuoti įrankius, bet ypač karo kontekste, tai jie yra labai stiprus pagalbininkai. Ir šita dalis veda pramonių į priekį, bet esminis dalykas, kuris lieka, tai yra baterijų talpa. Ir dėl to, nu, pavyzdžiui, to buitinio drono skridimo laikas yra ten 20-30 minučių, dėl to, kad norint, kad jis skristų daugiau, ilgiau reikia sunkesnės baterijos, o tada jis skrenda dar trumpiau. Tai tas balansas yra, kiek talpi baterija ir kiek jinai sunki, nes ją reikia pakelti ir vis dar jo nerandam. Tai tikėtina, kad mokslininkai turi surasti kitokias medžiagas, kitokias elektros saugojimo formas, kad apsimokėtų tą bateriją skraidinti, nes tada tu sunaudoji daugiau energijos, negu ją pakeldamas dėl didesnio svorio, negu tu nuskrendi. Ir tada nebesigauna joks rezultatas. Gal taip kvailokai skambės toks pamąstymas, o jeigu ant lėktuvo įtaisytumėm saulės kolektorius, įmanomas variantas? Mes aviacijos institute darom tokį eksperimentą, irgi su bepiločiais orlaiviais. Mūsų studentai projektuoja tokius orlaivius ir tas orlaivis išskraidė visą parą. Tai, nu, kraunant baterijas ir jeigu labai jau ten gera saulė yra, tai gali, aišku, ne keleiviams skraidintis, pats sveria ten turbūt iki 3 kg, bet tokia technologija, nu, tokią technologiją mes jau bandom. Tai reiškia, kad ilgiau išlaikyt ore transporto priemonę. Užsiminėt pačioje laidos pradžioje apie tą, kad gyventojai, žmonės nori skraidyti, nori keliauti ir tos paslaugos tampa vis patrauklesnės, pigesnės ir tas ėjimas aviacijos sektoriaus žalumo link irgi nėra pats paprasčiausias, kaip sakote, yra tas toks balansas. Ir taip dabar pamąsčiau, teko skaityti apie tokį Švedijoje kilusį judėjimą, skrydžio gėdą. Iš esmės, žmonės prieš keletą metų atsirado tokia mintis, kad na, lėktuvai pernelyg daug teršia aplinką ir neskraidykim, rinkimės kitokias transporto priemonės. Čia ir Greta Thunberg, klimato kaitos aktyvistė, irgi su savo pavyzdžiu, kaip keliavo laivu, ne lėktuvu, į visus didžiuosius savo susitikimus su pasaulio lyderiais. Tai gal ir čia ir yra išeitis tada kažkaip, na, ne tai, kad užmirštant aviaciją, lėktuvus, bet bandyti ieškoti patrauklių ant žemės transporto priemonių žmonėms, kad ta tarša, kuri kyla iš lėktuvų, iš išmetamųjų dujų tenais, kažkaip čia atsverti žmonėms, ieškoti papildomų kažkokių patogesnių kelių, ekologiškesnio transporto ir taip tą tvarumą sukurti, kaip jums atrodo? Lietuva turi tokią ambiciją ir labai tikisi, kad sumažins trumpų skrydžių, ypač į Latviją, ir Estiją, ir į Lenkiją atsiradus ir į Baltiką. Tai ties trumpi skrydžiai ir Europos komisijos nuomonė jų turėtų mažėti, nes tiek laiko atžvilgių, tiek ekologijos atžvilgių važiuoti traukiniu turėtų būti patraukliau ir turėtų būti geriau. Kol mes neturim ir Baltikos, aš manau, kad tą padaryti bus tikrai sunku, bet bendra tendencija yra tokia. Net pavyzdžiui, studentams vykstant į mainų programas, jeigu tu renkiesi ne lėktuvą, bet ekologiškesnę transporto priemonę, tau taikoma ten tam tikra paskata, kompensacija tam, kad sumažinti taršą Europai. Tai žaliasis kursas, jisai atsispindi net ir tokiose, atrodo, ne visai susijusiose srityse. Ačiū Jums. Tiek apie aviacijos sektorių išgirdome mintis, kokia gali būti mūsų kelionių ore ateitis. Kalbėjome su Justu Nugaru, Vilnius Tech universiteto Antano Gustaičio aviacijos instituto dekanu. Ačiū Jums dar kartelį. Ačiū labai. Prie mikrofono dirba Augustė Liverytė. Iki kitų kartų. Žalias sprendimas. Laida Žalias sprendimas yra Europos radijos stočių tinklo Euronet Plus dalis.